Sveiki visi ir labai ačiū už tai, kad mus remiat. Šiandien mūsų svečiuose yra krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Sveiki, ministrė. Sveiki. Kaip sekasi karo kurstytojų šiais laikais? Galiu pasakyti, kad karo kurstytojų iš tikrųjų vadina. Taip. Jo, aš jis prašau, iš pradžių turiu užduoti keletą durnų klausimų, kad pašnekos atsipalaiduok ir taip toliau. Gaunu tokių žinučių. Paskutinė buvo prieš mėnesį. Prieš skrendant į Ramšteino karinę bazę, į gynybos ministrų susitikimą, gavau labai gražią anglų kalbą parašytą žinutę. Karo kurstytojų, tu nedaskrisi. Iš kur atėjo? Nes aš rašiau kitaip. Nieks nežino. O rimtai kalbant, pats minėjot, kad prie kamo kažkada sukiojasi rusakalbė šeimyną ir tai buvo po darbo valandų ir jiems kažkaip buvo pasakyta, kad čia kamas ir pats ėjot pro šalį ir taip kukliai pasakėt, kad čia aš ministras. Ne? Jo, buvo. Jie buvo iš kur, iš Baltarusijos ar iš Ukrainos? Matyt, kad buvo iš Baltarusijos, bet tai buvo dar 21 metai, kažkur pradžia galbūt. Prieš invaziją, okay. Jo, dar gerokai prieš. Dabar prieš pradedant mums laidą, aš pati pasiėmenu kamo, aš turėjau, kas patikėtų, žodinę prepalką su būsimoje prezidentu Ignu Vėgėlę. Ir kontekstas nesvarbu, bet aš jums papriekaištau, kad ir tai yra tiesa, Vėgėlė yra pasakęs populistiškai drėbęs, kad vilkai nešaudantis, vilkai šaudo, tik ne taip šaudo, kaip tikėtasi. Ir ten toliau vystėsi tas mūsų ginčas, aš tiesiog negalėjau jam atrašyti, dėl to aš dabar šitą video įdėsiu, pasinaudodamas progą, nes ministras čia. Kiek man yra žinoma, vilkų problema buvo ta, kad bokštelio softas, programa nebuvo tiek 100% veikianti, kad vilkai šaudytų taip, kaip iš jų buvo tikimas, bet jie šaudė. Šaudė, visada šaudė, taip. Be abejonės, bet ta problema jau išspręsta pernai. Mhm. Mes ją sprendėm, būtent galutinis tas etapas buvo patikrinimas pernai rugpjūčio mėnesį. Taip, kad tai yra sena informacija, vilkai visada šaudė, o dabar jau tiesiog tie techniniai nesklandumai, kurie buvo pradžioj nesužiūrėti, galbūt ir gamintojo nesužiūrėti, nes tai buvo pirmą kartą gaminamas ginklas. Būtent Lietuvos užsakymu. Taip, būtent mūsų užsakymu reikėjo sukonfigūruoti ir suderinti izraeliečių bokštelį, amerikiečių patranką, bazė vokiečių ir visą tai sudėti į krūvą, kad gerai veiktų. Bet būkim biedni, bet teisingai. Tuomet, kai Vėgėlė tai sakė, tai dar nebuvo išspręsta. Bet jis toliau to tam susirašinėjimai implikuoja, kad jie, reiškia, šaudė ir netaikliai. Bet paprastai, kalbant teisinę, techninę kalbą, jie šaudė taikliai, tik ne tiek šaudė, kiek iš jų reikėjo paplipos požiūrį. Taip? Šaudė taip. Šaudė kuo puikiausiai. Tiesą sakant, man teko pamėginti taip įstovinti taikinį, labai lengva pataikyti. Bet iš tikrųjų, jie kuo puikiausiai šaudė ir aš manau, kad tai jau pasenusios žinios. Nu, gerai. Mums svarbiausia užbaigti šį kontraktą, eiti toliau, nes labai, sakyčiau, pagal techninės savybės, toks ginklas, kaip vilkai, būtų vadinamas tankų naikintojų, nes turi prieš tankinės raketas, kurios labai geros. Mes girdėjom apie tai. Jo. Gerai, mes apriepsim daug ką šitam pokalbį. Aišku, pradėsim nuo Ukrainos dalykų, bet pirmiausia, nuo visko, kas susijęs su atvira invazija į Ukrainą, bet pirmiausia, kaip rašytojo paklausiu, ar tikėtis iš paties knygos artimų laikų, kaip aš buvau karo kurstytojos ministerijoje? Jo, pavadinsiu ją krizė. Krizė. Ne, nesiruošiu kol kas nieko rašyti. Užrašus visada vedu, bet jie yra darbiniai. O darbiniuose užrašuose daug nereikalingos informacijos, kur neslaptos irgi negali naudoti. Slapta visa turi būti galvoje, bet kokiu atveju aš manau, kad kažkada tai apie šiuos laikus tikrai bus kam parašyti. Aš tradiciškai klausiu paties, kaip ir visų, kaip buvo paties sutikta vasario 24 diena prieš, kiek čia dabar, 14-15 mėnesių? Na, man tai buvo toks šiek tiek nelengvas laikotarpis. Kelios dienos prieš tai aš išėjau iš COVID-o. COVID-inės izoliacijos. Sirgau, patekau į ligoninę. Sunkiai taip, ne? Nu, pakankamai. Ir
Praėjus, tik tai išėjo iš izoliacijos, praėjo 3 dienos, žinojom, kad jau viskas yra paruošta invazijai, tokios žinios buvo, sąjungininkai jau apie tai visiškai viešai atvirai kalbėjo. Ir ukrainiečiai tam ruošiasi, neparodydami akivaizdžiai, bet vis dėlto jie ruošiasi jau kelias dienas iki invazijos. Ir tiesiog vakare ministerijoje jau visiems darbuotojams, tiem, kuriem reikia, pasakėm, kad naktį neišjunkit telefonų, nemėginkit garsų išjungti, nes vis tiek jūs sušauksim. Bet kokiu atveju toks yra krizinis centras, kur susirenka visi priiminėti sprendimus. Nes sprendimai, kuriuos turėjom priimti, aišku, kad reakcija į karą. Ką mes galim padaryti Ukrainai, kaip jai galim padėti? Ar galima sakyti, kad puikiai žinojot dieną ir valandą, kada tai vyks? Nu, valandos gal ne, bet dieną taip. Ir ukrainiečiai tą sužinojo. Ir ukrainiečiai tą žinojo. Aha. Ir ukrainiečiai žinojo, tiesą sakant, ir viešai buvo pakankamai daug, ten porą datų sukosi, bet jos iš esmės buvo teisingos. Visos datos buvo teisingos. Žino, dabar viešumoje sukasi tiek daug informacijos, kad dažniausiai tiesiog tai reikia pasirinkti, kurią laikai teisinga. Ir mes tada pasirinkom, ir aš manau, kad visi iš anksto ruošėsi tai invazijai. Tiesą sakant, kai bendravau tada su ministru, kuris buvo vos keli mėnesiai paskirtas. Ir mes, ministru ukrainiečių. Tam. Jo, ukrainiečių ministru. Ir mes tada sugalvojom, kad vis dėlto sugalvojom anksti. Tai buvo prieš kalėdas, gruodis, Vašingtone. Sugalvojom, kad reikia vis dėlto paremti juos stingeriais. Tai buvo iš esmės, ko gero, pirma mažytė valstybė, kuri sugalvojo siųsti stingerius. Dar ir amerikiečiai nebuvo nusiuntę, nei britai, iš vis niekas nebuvo nusiuntę. Latvijai šiais metais išsiuntė stingerius. Sugalvojom, pasitarėm, gavom labai greitai leidimus ir prieš invaziją ne tik nugabenom, bet ir apmokėm ukrainiečius. Tai tie apmokyti ukrainiečiai mums paskui, kaip sakoma, davė ir grįžtamąją informaciją, pasakė, kiek, ko, kaip padarė tai su tais tingeriais. Spėjau ant dešinės rankos dilbio turit tatuiruotės su numuštais lėktuvais mūsų stingeriai. Nu, kaip čia pasakius, visi nelip... Gerai, o rimtai, yra informacija, kiek mūsų stingeriais yra numušta, daug maž. Kiek aš pamenu, tai buvo 3 sraigtasparniai, du lėktuvai ir pora bepiločių, bepiločius irgi numušinėjo su jais. Taip kad nemažai, nemažai. Tie paleidėjai po šiai dienai veikia. Niekur jie nėra dingę. Tik žinom, kad dėja vienas ekipažas, kuris dirbo su radaru, jo neteko, bet mes kitą radarą turėjom atsargoje, tai atidavėm po šiai dienai mūsų ginkluotė ta perduota prieš vat, jau daugiau kaip metai. Padeda jiems. Pirmasis tokio pobūdžio, tokio rango politikas atsidūręs Ukrainoje iš karto po invazijos, praktiškai pirmom valandom, pirmom parom. Ne? Kažką painioja? Ne, nu ne pirmom parom, aišku, mes praėjus nuo invazijos pradžios kažkur savaitę mes pasiklausėm, aš, nu, darbuotojai pasiklausė, ar galima būtų apsilankyti Kijeve, kuris buvo tuo metu supamas, taip palaipsniui. Taip. Žinoma, ukrainiečiam tai buvo labai sudėtinga situacija ir jie pasakė šiek tiek vėliau, palaukit, dėl to aš į Kijevą atvykau po 4 savaičių. A, po 4 savaičių, okay. Po 4 savaičių jau Kijevas buvo, nu, neapsuptas, bet buvo vienas kelias. Vienas kelias, geležinkelis, patekti į Kijevą iš vakarinės pusės, nes visa kita buvo užblokuota, kaip žinia. Yeah. Ir Bučia dar nebuvo išvaduota, visi tie aplinkiniai, ir per, ta prasme, nieko nebuvo dar išvaduota. Ir tuo metu, tiesiog kadangi buvau pirmas, tai man pasisekė pamatyti visą jų pasirengimą ir gynybinę sistemą. Kaip jie ruošėsi kontrpuolimui, ką projektavo, rodė savo bunkerius, rodė viską, štabus. Bunkeriai Bankovskoje gatvėje? Bankovoje? Rodė, nesakysiu kur, bet tiesiog rodė štabus. Štabus, iš tikrųjų, taip, jie bunkeris įsikūrė, raketom tai nelabai pasieksi. Ir išties matėsi, kaip ukrainiečiai
Taip, jau buvo praėję 4 savaitės. Jau ta įtampa buvo, nes vis tiek Kijevas apsuptas, rodo, mes sustojom Dniepro pakrantėj, ties vienu paminklu važiuodami su ministru, rodo priemiestį, dūmai rūksta, ten kaip tik rusai apšaudė iš artilerijos, nes buvo prie pat ir padegė ten gyvenamosius namus. Ta prasme, viskas matėsi, tas veiksmas, raketų smūgiai, ką tik įvykė, visą tai matėm, nes miestas buvo tuščias. Tai netgi ne dabar, nepaisant visų raketinių smūgių, kaip pilnas miestas, daug gyventojų sugrįžė, tuo metu miestas buvo pustuštis. Gatvėse praktiškai vien tik tai kariškiai, blokpostai, smėlio maišai, apkasai ir visa kita. Vaizdas buvo nu, kitoks. Mes tik tai pamenu, taip jau bravūriškai ministras sako, o važiuojam, sako, į frontą. Labai neatsakingi. Reklės. Nu, bet tokia aplinka. Sako, važiuojam. Okay. Tai va čia, sako, į rytinę pusę nuo Kijevo, ten sako. Nu, matėm, kaip jo ta, aplinka kariška susižvalgė ir vienas generolas prieina, sako, ne. Sako, ten dabar rusai ruošiasi polimui. Sako, gal ne. Ir be to sako, kad ten veikti, sako, apdovanosim karius nusipelniusius, vardinių ginklų, moraliai sako, kaltio. Palaikymas ir visa kita. Turim vardinių ginklų, sako, vieną. Oi, ne, sako, su vienu aš nevažiuosiu. Ir tuo metu, aišku, nenuvažiavom, bet mačiau iš Twitterio, kad ministras kitą dieną iš tikrųjų nuvažiavo į frontą. Čia mes kalbam apie Reznikovą, ne? Apie Reznikovą, ja. Kiek yra ir kiek galit kalbėti apie tai, aišku, būdamas politiku? Kiek yra tiesos lūpose tų, kurie labai karčiai kaltina Zelenskį ir jo aplinką, ne pastačius tinkamų gynybinių įtvirtinimų, kitaip sakant, zradą? Na, žinot, nu, ką reiškia gynybiniai įtvirtinimai, Rusija bet kokiu atveju turėjo persvarą. Taip. Ta persvara tiesiog jinai buvo ir čia statyk nestatęs gynybinius įtvirtinimus, jie visie būtų įsiveržę į Ukrainą. Kitas dalykas, kiekvienas politikas visada vertina įvairias galimybės. Na, jeigu Ukraina akivaizdžiai vat, pradėtų mobilizaciją nu, mėno iki invazijos, taip, daugiau mobilizuotų be abejonės, ten pasirengimas, galbūt kažkiek tai būtų kita situacija, tačiau ekonomika, nuostolė, visi skaičiuoja vis dėlto dar pagal taikos meto masus. Jau kaip karas prasideda, nustoji taip matuoti ir skaičiuoti. Bet kol neprasidėjo karas, regi dar įvairius scenarijus. O gal šitas pablogės, gal kas bus blogiau nuo tokio sprendimo. Dėl to atidėlioji, kol ateina jau ta neišvengiamybė. Ir kelios dienos iki prasidedant invazijai, tikrai ukrainiečiai labai stipriai ruošėsi, tačiau nu, jie neturėjo vis dėlto persvaros prieš. Tai čia vis dėlto yra daugiau naivus, vadinkim, tikėjimasis, kad nu gal neįvyksta, labiau, kad ten visokiai Larionovai ir Soloninai sakė, kad to nevykti negali vien dėl to, kad Rusija neturi pakankamai pajėgų, negu kad zrada. Bet pietuos yra kalbama apie zradą ir patys ukrainiečiai kalba apie zradą. Aš turiu menį pietus, jo, Mariupolis. Jo, bet ten buvo išdavystės ir jie tai rodė. Ne, tai buvo ir Hersonė, šitam ir ne tik Hersonė, bet buvo ir Charkive. Va dabar va, man teko lankytis balandį Charkive ir ten pasakojo tiesiog. Kaip rusų žvalgybinė ta diversinė grupė, nu, didelė pakankamai, ten keliasdešimt žmonių, veržėsi į ukrainiečių ten kažkokią įstaigą, saugumą matyt įstaigą, nes jų ten laukė tiesiog. Bet pataikiniai tas duris. Rimtai, atsitiktinai tiesiog? Suklydo. Pastatas kažkokios T-raidės formos ir tiesiog nei tas duris pasibeldė. Tai gavo gražos, mėgino bėgti, artileristai uždarė jiems pasitraukimo kelius, kol galiausiai jie tokioje mokykloje buvo sunaikinti visi iki vieno. Visa ta grupė. Bet kokiu atveju tikrai buvo išdavyšių, ukrainiečiai tą pripažįsta, neneigė. Ir iki prasidedant karui, iš ties jiems buvo labai sudėtinga visą tai išsiaiškinti. Paskui kitos sąlygos,
karinės sąlygos, nu, leido jiems tikrai išvalyti labai daug tos aplinkos, išdavikų, tų, kurie išdavinėjo jų kariuomenės dislokaciją, planus, minų laukų planus ir panašiai. Tai yra daugybė tokių dalykų, kurie padarė milžiniškų nuostolių. Ministrė, ar sutinkat, kad Rusijos atžvilgių, ginkluojant ir palaikant Ukrainą, gali būti, kad buvo vykdoma ir vykdoma iki šiol lietai virinamos varlės politika, kad varlė nesuprastų, kad jinai jau užvirė? Jeigu taip grubiai, kad Rusija neužpsichuotų ir nepaleistų taktinę branduolinę ginklą? Na, gali būti ir tokia versija. Bet žinant, kaip priimami politiniai sprendimai, kad eina vis tiek palaipsniui. Viskas palaipsniui. Iš pradžių vienas dalykas, ukrainiečių prašymai irgi keitėsi. Ukrainiečiai iš pradžių radikaliai sakė, uždenkite dangų, NATO ateikite ir mus apginkite ir panašiai. Galiausiai, kai suprato, kad vis dėlto tokio bendro sprendimo nebus iš NATO, nes nu, skirtingos šalės, 30 valstybių tuo metu, kurių nu, dalis tikrai nesiruošė to daryti ir nebūtų dariusios be abejonės, tai toj situacijoje jie pradėjo labai, sakyčiau, logiškai išdėliojo seką savo prioritetų. Ir kai balandžio mėnesį prieš metus buvo pirmas Ramštainas, tai pagrindinis prioritetas buvo artilerija. Savaeigė artilerija, nu bet kokio atveju artilerija, kurios jiems reikėjo stabdant invaziją. Ir praėjo porą mėnesių, mes pamenam, tas pasistumdymas dėl savaeigių haubicų iš Vokietijos ir panašiai. Ir ledai buvo pralaužiami palaipsniui, kol galiausiai va dabar mes kalbam apie F-16, kaip realybė. Ir kažkuris iš aukštų ukrainiečių pasakė šiom dienom, kad jeigu F-16 būtų gavę jie tada prieš metus, karas dabar jau būtų baigtas, kas panašu gal iš toli į ties. Nu, ne. Ne, ok. Ne. Kiekvienam dalykui vis tiek reikia pasiruošti. Na, pavyzdžiui, tankai ėjo lėčiau ir eina ne dėl to, kad tiesiog jų ten labai gaila, nori perduoti, bet žino, kad tankas negali būti vienos atakos dalykų. Jisai turi būti eksploatuojamas, jisai turi būti prižiūrimas, turi būti logistika, reikia apmokyto personalo, reikia amunicijos, visą tai suvežti, išdėlioti, suplanuoti. Karo vedimas tai yra didžiulė sistema, kurią reikia užsukti, kad jinai nu, efektyviai veiktų. Jeigu nuveši vieną tanką arba vieną arba 10 F-16, kurie neturės kur nusileisti, nebus apginami prieš lėktuvinę gynybą. Nebuvo nei Samsung, nei Patriotų, nieko nebuvo. Tai kur juos duosi, kad sunaikintų iš karto, tai šitoje vietoje, aš manau, va dabar visai kita situacija. Taip, prieš lėktuvinė gynyba, nu, nepalyginamai. Ta prasme, jos lyginti aš nedrįšiau. Tai yra reali prieš lėktuvinė gynyba, kuri apgina miestus. Nu, taip, pirmiausia, žinoma, Kijevą, kitus miestus gal sunkiau apginti, jos reikia daugiau, bet vis dėlto tai galimybė turėti karinę aviaciją. Prie tų miestų, ten atsarginiuose, kariniuose bazėse ir panašiai, tai tą ukrainiečiai ir turi. Ir F-16 po apmokymų jie normaliai eksploatuos, naudos kaip ginklą, lygiai tas pas su tankais, lygiai tas pas su savaigiam haubicom, šarvuočiais. Taigi teko matyti ir kalbėjom su ukrainiečiais apie eksploatacijos reikalus, kad nu, pati Lietuva mokymus surengė ir Panzer haubicų eksploatavimo mokymus ir šarvuočių eksploatavimo mokymus, nes nuo to priklauso to ginklo efektyvumas ir kuo jisai ilgiau veiks. Be. Kalbant apie Panzer haubicas, kai kurie čia Vokietijos ypač nemėgstantys apžvalgininkai džiugavo, kad pasirodo PHZ 2000 veikia blogai, bet dabar girdisi paaiškinimu, kodėl taip vyko, o vyko tikėtina dėl to, kad ukrainiečiai tiesiog eksploatavo netinkamai.
Na, eksploatavo jie karo sąlygom ir labai intensyviai. Taip. Iš tikrųjų, kiekvienas ginklas turi savo ar kulkosvaidį elementarų, nereikia panzerhaubicos. Jei tu iš jo šaudysi, galiausiai vis tiek vamzdį reikia įkaitusi pakeisti. Visada turi ir atsarginius vamzdžius, pakeičia 1, 2, 3. Su haubica šiek tiek sudėtingiau. Taip irgi daug ką galima pakeisti, bet reikia šiek tiek laiko. Ir ginklas išties geras. Ginklas taiklus, šaudmenys, kurie naudojami, ypač jeigu naudojami išmanus, nu, jie tikrai rusai tokių neturi. Išmanus, tai čia ekskaliburai. Ekskaliburai. Ir... Ždanovas jūs vadinu eskalabr. Jo, ir bet kokiu atveju vis tiek daug kas taip atsiriamė eksploataciją. Ir čia neišvengiama. Jeigu... yra nurodyta, kiek gali iššauti, o tau poreikis karo sąlygom gerokai intensyviau, tai tu padarai intensyviau, o paskui jau žiūri, kuo viskas pasibaigė. Ar galima sužinoti, kaip iš žmogaus, kuris prieina prie itin slaptos informacijos, kokie F-16 bus perduoti Ukrainai? Jeigu tai būtų blokas, kelintas tai blokas būtų? Kurie F-16? Jo, kitaip sakant, ar tai pajėgus naujausi su naujausia avionika ar senukai? Na. Ar kažkas nuo tokio kitokio? Bet kokiu atveju, dabar F-16 nu, daugelis valstybių Europoje keičia F-35. Taip. Tai aš negaliu sakyti, kad tie F-16, kurie tarnavo, jie jau yra totalūs senukai, tiesiog, na, bus perduoti tie, kuriuos šalis dabar iki... netgi iki pernai metų eksploatavo. Taip. Tai aš jau nevertinčiau jų senumo, vis tiek šis vokiečiai ginklas... dar su fantomais dar vakar skraidė, kurie čia oro policijoje buvo, vis tiek tai seniai lėktuvė. Nu, taip. Tikėkimės, kad labai perduos tinkamas. Koks situacijos reportas koks būtų dabar, iš kaip iš ministro? Ar polimas prasidėjo, ar ne? Ar jis jau nei prasidėjo ir mes dar nežinom? Ja, kiekvienas puolimas vis tiek visada tam tikros sąlygos, kurios nematomos. Informacinis laukas, kiek yra paruoštas. Ja. Matau, kad ruošiamas labai intensyviai. Visos tos akcijos, operacijos ir Rusija, ir Belgorodas, ir visa kita. Informacinis laukas ruošiamas ir ta suirutė Rusijos pusėje iš tikrųjų matoma tam tikrose vietose. Antras dalykas – logistika, pasirengimas, šaudmenis, atsargos. Visa tai vyksta, per pastaruosius kelis mėnesius labai stipriai pasistumėjo. Ta technika, kuri sausio mėnesį buvo Ramšteine pažadėta, žinojom, kad ji pradės eiti balandžio mėnesį, taip ir atsitiko. Balandžio mėnesį ir dabar jau nu, faktiškai didžioji dalis, matyti 90% atkeliavo į Ukrainą, apmokymai baigti arba baigiami. Na, galimybės ukrainiečiam išnaudoti tuos sukauptus pajėgumus yra, jo labiau, kad rusai nu, akivaizdžiai, nepaisant jų žmogiškos persvaros, ten žmonių daug ir visa kita, visa kita persvara jų labai, nu, sakyčiau, tokia abejotina. Tai yra tankų, gal jie ir padaugėjo skaičių tankų, negu anksčiau buvo, bet iš esmės tankai pradėjo eiti seni, šarvuočiai irgi seni ir panašiai. Ta prasme, skaičius atrodo kartais labai panašus kaip ir prieš metus, o turinys jau visai kitas, lygiai tas pas su kariškiais jų. Nuostabiai vis tiek milžiniški ir šiuo atveju tai ukrainiečiai, sakyčiau, fronto linija, kokia jinai ten bebūtų, kaip bevertino, vis tiek stabilizavo. Ką jie darys toliau? Taip, Rusija laukia, mes laukiam, visi laukia, bet aš manau, kad jie pasirinks tinkamiausią laiką ir tinkamiausią vietą patys. Šiuo atveju negali daryti, juo labiau net ir ukrainiečių politiką, aš manau, kad vengia daryti tiesioginę įtaką po kariniai tai strategijai, nes tik generolai gali sustiguoti tinkamai, nes... Tai yra sudėtingas gana mechanizmas. Aš ten, kai pasižiūriu tas mum aprašomas ukrainiečių karo patirtis, pamokas, taip vadinamas, aš matau, kiek mes patys galime iš to išmokti. Mes mokomės irgi.
Bet kiek tai reikia ir pas mus pakeisti, ir mąstyseną pakeisti kai kuriais atvejais. Tai mūsų karininkai kariai mokosi, Ukraina, na, gera mokykla, sakyčiau. Mokosi gal iš tolo, bet turi galimybę daug bendrauti ir su čia atvykstančiais ukrainiečių kariais. Nes jau per Lietuvą taip prasisuko nu tūkstantis ukrainiečių, nuo spec pajėgų iki, nežinau, snaiperių, mechanikų, tankistų, vairuotojų, tai visko buvo Lietuvoje, medikų. Grįžtant prie pastarojo metų įvykių, kiek tikėtina, kad tai buvo koordinuota Ukrainos valdžios karinės ir kiek tai buvo efektinga ir kiek tai buvo kontroversiška karo teisės požiūrio, aš turiu minį reidęs į Belgrodą, kurį atliko kažkokie du legionas ir korpusas. Na, rusų kažkokie. Šiuo atveju patys ukrainiečiai sako, kad Ukrainos karių ten nebuvo. Na tai ką jie dar gali? Na, aš sakyčiau, kita vertus dabar vyksta tikrai čia operacija, aš sakyčiau, informacinio daugiau karo dalimi. Yeah. Laikyčiau informacinio karo dalimi. Okay. Daugiau atsakymo? Ne. Kaip ten bebūtų į temą, aš dar pakomentuosiu, šiandien kažkur skaičiau, kažkuris ukrainietis, ar kažkas iš apžvalgininkų pasakė, kad jau matomi iš aerožvalgybos ešalonai važiuojantis link Belgorodo, rusų. Reiškia, jie jų nebus ten, kur jie anksčiau buvo kažkurios kryptise. Na, rusai turi tam tikrą rezervą, negali sakyti, kad jie jo visiškai neturi, jie turi tam tikrą rezervą, bet aišku, jie mielai panaudotų tą rezervą kur nors fronte. Dabar jiems tenka uždengti sienas, greičiausiai ten keliaus neįtim parengtas tas rezervas ar ne iki galo parengtas rezervas. Jo nėra labai daug. Neįsivaizduokim, kad ten šimtais tūkstančių, bet jie turi tam tikrą dalį. Žmonės, net tokie protingi kaip Kissingeris, pamiršo, kad Rusija yra tik pusė to, kas buvo Sovietų Sąjunga 89-ais ties byrėjimo, plus neturi Varšuvos sutarties ir neturi atitinkamą sąjungą. 45-ais sąjungininkai metė bandymus nužudyti Hitlerį, nes pamatė, kad jo vadovavimas yra į naudą. Kaip tai siejasi su šiandieniniu Hitleriu? Na, ką aš galiu pasakyti, Putinas, aš manau, kad daugelio dalykų jisai net prognozuoti neprognozavo, kas atsitiko per šitus metus. Mes puikiai suprantam. Jeigu jau pavadinti Putiną, sakyčiau, tai yra pats geriausias NATO agentas Rusijoje, kuris padėjo sustiprinti NATO, daugelį dalykų suvienyti, įtraukti naujų narių ir taip toliau, tai taip, jisai savo pasiekė. Yeah. Okay, aš šitą klausimą uždaviau dar ir dėl to, kad šiandien, nu, mes rašom šitą laidą ketvirtadienį, ukrainiečiai disklausino sąrašą asmenų, kuriuos jie ketina medžioti ir Putinas yra pirmo vietoj. Gerai. Dabar, ar būtų naivu manyti, ar kaip tik būtų logiška manyti, kad visus tos 15 mėnesių taip atrodo inerciškai ir nenoriai užsivedusi vakarų karo pagalbos mašina, iš tikrųjų buvo labai gudriai diriguojama specialistų. Generolų, įvairaus kiekio žvaigždžių generolų, kurie sakydavo ir Salivanui, ir Bidenui, ir Šolcui, kad dabar taip, o ne kitaip, o po mėnesio kitaip, o ne taip. Na, aišku, kad už visos logistikos stovi kariškiai. Yeah. Nu, taip, bet kiek tai buvo lemiantis veiksnys ir kiek tai buvo politikų kvailumo ir inercijos? Ne, kartais ir politikai spausdavo, nebūtinai. Na tai yra politikai, yra politikai, mes matėm Šolco metamorfozę. Pradžioje jis buvo kažkas balvonėlis ir lėlė. Dabar jis yra tikras vyras, ne? Taip, ir bet kokiu atveju, aš manau, kad čia galbūt labai jau spekuliatyvų sakyti, nes mes tikrai nežinom visko, visų diskusijų nežinom. Aš galiu pasakyti, kaip buvo pas mus Lietuvoje. Na, mes tiesiog su kariuomene vis tiek surastavom bendrą kalbą, kaip, ką ir kuo galim padėti Ukrainai, kokiu mastu. Nes vis dėlto turime galvoti ir apie savo galimybės, savo pajėgumus, savo resursus, savo atsargas, savo planus. Tai. Jeigu kas, tai ką mes turėsime ir panašiai, tai be abejo pavyko visą tai suderinti.
Lietuvos žmonių pagalba neturi analogų pasaulyje. Per kapitą, ne? Jo. Ukrainiečiai tą vertina, be jokios abejonės. Žinoma. Nuvažiavus, na, nežinau vis dėlto kaip, bet praktiškai kiekvienas sutiktas ukrainietis žino apie Lietuvos paramą. Gal ten konkrečių skaičių negali pasakyti, bet ta opinija tokia prolietuviškai jinai juntama. Su bet kuo kalbant, netgi Charkive kalbant ir su rusiškai kalbančiais ukrainiečiais, vis tiek jie žino, kiek Lietuva prisidėjo, kad padeda Ukrainai, ten mastų nežino, bet mes esam tam penketukė labiausiai remiančių šalių ukrainiečių manimų. Ja. Ten mes aišku, kad mastais tai negalime apie ten skaičiais ne, bet per kapito mes turbūt nėra... Na, aš tą mūsę nušausiu vieną kartą. Reikia gal stiklinę padėti, kur nors atskirai. Ministrė, aš girdėjau iš vieno pakankamai informuoto asmens, Lietuvos pareigūno, vadinkim, kad visos ukrainiečių karės moteris, patekusios į nelaisvę, buvo prievartaujamos. Ką aš galiu pasakyti, man teko kalbėtis su ukrainiečių iš nelaisvės išvaduoto kare patvirtino. Taip, tik apie save pasakė, kad sako, žinot, aš matyt buvau negraži. Sako, aš to išvengiau, bet sako, tai buvo neišvengiamybė praktiškai. Taip. Kaip paaiškint filosofiškai, vat jūs rašytojas darbė, kaip tai gali būti? Na, žinot, kai savo laiku teko nagrinėti gulagų, ten NKVD tas temas, kai kalbėjom apie pamenu, ir su rusų istorikai sako diskutuoti tokią temą apie budelius. Kaip budeliai atsiranda? Ot kodėl jie atsiranda? Kodėl jie elgiasi? Jie žino, kad tą žmogų nužudys, bet jiems to nepakanka. Jie nori jį pažeminti ir kaip jie tuo metu taip išsireiškė rusų kalbą pasakysiu, nes tai budeliai iš to šalies abizvolyti. Tai yra, kad žmogus prarastų valią priešintis. Ir iš esmės tai yra esminis tikslas ir dabar. Ta prievarta, tie karo nusikaltimai, būtent, kad žmonės prarastų valią priešintis, kad nesipriešintų. Okupantas, o toks agresorius, labai nepakenčia pasipriešimą, bet kokio. Ten ir moters, kuri negali pasipriešinti, ar vaiko, iš visi jokio pasipriešimo. Dėl to turi naudoti va tokias ir pačias brutaliausias, žiauriausias, šlikščiausias priemonės. Aš esu skaitęs vieno ruso bandymą, ne tai, kad pateisinti, bet paaiškinti, kam ketvirtus, kam penktus metus, Nemersdorfą, Berliną ir panašiai, ir jo pozicija buvo tokia, kad nu, čia ne rusai darė, čia darė tie, kurie į karo pabaigą, ten jau buvo Zbornaja Salenka, aš tu paaiškinsiu pilnai, kad į karo pabaigą jau rusai neturėjo manpower ir dėl to jie rekrutavo ir davė šansą pasitaisyti visiems pabėgėliam, ten, banditam ir panašiai. Ir vat būtent tie pabėgėliai ir banditai ir ten visi negadėjai ir dažniausiai ne rusų tautybės, o visokia Vidurinė Azija, vat jie raudonosios armijos smaigalyje, nu, pagrindiniam kūne ir sudarė tą masę, kuri buvo negerai ir privartavo vaikus ir senutės Nemersdorfe. Kiek tame yra tiesos ir kiek tai šaukėsi su šiandieninė situacija ir klausiu šito kaip istoriko. Na, ką aš galiu pasakyti, dėl Nemersdorfo tai nepasakysiu, bet Klaipėdos kraštas, kuris buvo Vokietijos, na vis tiek, kai įžengė, laikė, kad čia Vokietijos teritorija, ne ten kokia nors sovietinė, Vokietijos teritorija ir matysi, kad prievarta totaliai taikoma kiekvienam. Ta prasme, vyram vienokia, moterim, mergaitėm, vaikam kitokia. Tai, bet visiems, be išimties amžiuje, apskritai, be išimčių. Ir kai aprašinėja, nu, vis tiek, karinė kontržvalgyba, Smerš ten žiūrėdavo, prižiūrėdavo patį procesą, tai jie jį aprašydavo, tai vis dėlto tai nebuvo išimtinis, išskirtinis, tenai kokios nors tautybės, taip elgėsi visi. Visi raudonosios armijos. Taip, raudonosios armijos kariškiai. Buvo tokių išimčių ir aprašydavo irgi, kad kažkas ten draudė kažką daryti,
kitas atvirkščiai leisdavo, tai kalbant apie karininkus. Jo, jo, jo. Jo. Tai yra, buvo įvairių scenarių, bet kokiu atveju, kai kariuomenė judėjo, tai vienas tenai geresnis, kitas blogesnis, vis tiek visi civiliai patirdavo prievartą. Visi. Sistemiškai. Jo. Ir šiandien, kai iš kai kurių rusų, kurie karą smerkia, tenka irgi išgirsti, kad čia ne mes, čia kalmukai, ten, nu, tie uigų, ne, atsiprašau, ne uigūrai, šuigų, iš kuris yra, tuvincai ir panašiai. Ja, ne, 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 čia aišku, kad sisteminė, čia iš esmės matosi, iš ties tenka vis tiek matyti ir kai kurios ten blogus, Telegram kanaluose, ten rusų ir pateisinimus, ir pasiteisinimus, ir atvirkščiai pasigyrimus. Tai tikrai nėra čia kažkokios nacionalinės priklausomybės specifinės. Yra tiesiog sistema, kaip ukrainiečius priversti paklusti, kaip juos labiau pažeminti. Bet kaip suvokti sveikų protų tą faktą, kad tas vienetas, kuris dalyvavo Bučioje, buvo demonstratyviai, žiūrėkit, visi apdovanotas Putino? Na, tai irgi, sakyčiau, dar labiau patvirtina tą sistemiškumą. Ir tengi buvo iš elitinių dalinių, ten buvo kažkokia... Jo, buvo desantininkų, buvo, bet kokia atveju iš jų to buvo tikimasi. Tai yra sistemiškumas. Ar pačiam yra tekę bendrauti su vakariečių counterpartais ir kolegom, kurie iki Bučios apžiūrėjimo buvo vienokie, o po Bučios ir Irpenio apžiūrėjimo tapo kitokie, kaip, pavyzdžiui, Van der Leyen? Ne, su jie neteko, bet su tų šalių, kurios, sakyčiau, buvo saikingos, Ukrainos atžvilgiu, na, bent jau karinės paramos atžvilgiu, tai tikrai teko, žinoma, ministrai keitėsi, tai buvo Vokietijos, Prancūzijos, dabar kiti ministrai yra, bet tuo metu ir jie keitėsi. Vat tos ministrės, su kuriom teko tuo metu susidurt, matėsi, kad Bučia, na, pakeitė, daug ką pakeitė. Tiesiog kaip, sakyčiau, kaip koks kodas smegenyse, staiga viens ir visai į kitą pusę, ir parama, ir pokalbis, ir iniciatyvos, ir pasiūlymai. Nes aš pamenu, kai kovo mėnesį, nesakysiu, su kokio šalies ministru teko kalbėtis, kai sužinojo, kad mes nuvežėm paramą ir vežam paramą į Ukrainą, jau prasidėjus karui, paklausė, paskambino VTC, sako, o saugu šiaip vežti paramą ten. Atsiprašau, VTC kas yra? Nuotolinio, žodžiu, per video. A, video. A, gerai, ok. Jo, tai klausia, ar saugu vežti paramą, ar galima vežti paramą, ar, ar tenai galbūt jinai bus kur nors išgrobstyti, ar dar tokių vat baimėjų visokių buvo, tai sakėm saugu, dar nebuvo jokio hubo Lenkijoje, dar nieko nebuvo organizuota, bet jau šalis zondavosi, ar, ar galima, bet ateina įvykiai Bučioje, kai visus sukrečia ir požiūris pasikeičia, tada vat, visi tie nauji formatai atsirado, paramos mastai išaugo kartais, dešimtimis matyt kartų išaugo. Tai Lietuva, jeigu tenai kovo mėnesį